Also kurz vor. Nu pirminė vardai. O lūpos pamelinavo. Vemsi, ne vemsi? Aš tau. Kaip Edvardai? Edvardai, jeigu nepaistai. Įdomu, ką? Parodyk liežuvį. Edvardai, baig ten, jeigu neišeina. Nu, gerai jau. Buvo makram. Ne, kažkokie žydra. Žiūrėk penkis. Žiūrėk penkis, nu pavarėjai, pavarėjai. Edvardai, man baisu dėl tavęs. Galit sveikinimo kalbą sakyti. Kur buvot? Nepražuvot? Dariau, sveikas? Patinka? Duok penki. Galinė sauga. Nu tai mesk, bet aš plauk namo, kur ir dilgelės nekišiu daiktų.